23 metų pabaigoje kongresmenė Nancy Pelosi ir jos vyras Polas šeiminiškai apsipirko Nvidia kompanijos akcijų, kuri darbuojasi dirbtinio intelekto ir mikroprocesorių rinkoje. Ši kompanija tapo geriausių investicijų pasirinkimų iš viso S&P 500 su milžinišku 239% pliusų siekiančiu rezultatu. Lapkričio 22 dieną jį nusipirko opcionų su statymu, kad Nvidia kompanijos akcija kils ir nusipirko jų už sumą tarp 1 ir 5 milijonų, tiksliai negalim žinoti. Linksma dalis, kad per sekančius porą mėnesių akcijos kaina pakilo daugiau nei 25% ir tai uždirbo didžiulės pinigų sumas. Kai kuriais skaičiavimais jis uždirbo 9 metų savo algą per 2 mėnesius, vieni šito pirkinio. Neaišku, kiek tai tikslu, nes galutinė pirkimo ir pardavimo suma neaiški, bet bent padvigubinti savo algą per 2 mėnesius jį tikrai sugebėjo. Gal atrodo, kad jai pasisekė. O jei pasakyčiau, kad vertinant Amerikos kongresą, ji buvo 9 vietoje su savo investicinė grąža per 23 metus, kuris siekia tik 65,5%. Bendrai net 32 kongresmenai ir kongresmenės sugebėjo pasinaudoti jiems pasiekiamą informaciją, kuri nėra viešai prieinama, ir aplenkti S&P 500 23 metais, kuris bendrai atnešė 24,8% rezultatus. Tai nebuvo lengvi metai, kada galima aplenkti S&P 500. Kabliukas, kad geriausi pasaulio investuotojai, kaip Warrenas Buffettas, tais pačiais metais uždirbo vos 15,77% grąžą. Gyvename pasaulyje, kur politikai lengva ranka lenkia geriausius pasaulio investuotojus. Kaip manot, kodėl? Nes jie turi prieigą prie informacijos, kuri nėra viešai prieinama. Linksmiausia stebėti, kaip greitai jie blokuoja bet kokią mintį limituoti jų galimybę užsidirbti iš šios informacijos. Paklausykim legendinio atsakymo iš Nancy Pelosi būtent šią temą. The members of Congress and their spouses be banned from trading individual stocks while serving in Congress. No, we are a free market economy. They should be able to participate in that. Mes turėtume turėti galimybę užsidirbti absurdiškas sumas. Čia toks vertimas. Nu jo. Tai sporto žaidėjai, turėdami įtaką tam tikriems žaidimams, negali statyti pinigų dėl žaidimo pabaigos. Bet politikai, gaudami milžinišką kiekį konfidencialios informacijos ir reguliuodami tam tikras kompanijas, lengva ranka prekiauja akcijomis. Jei tai darytų ne politikai, momentaliai būtų baudos dėl insider trading, bet kažkodėl šios vietos niekas nejudina ir tiesiog atviromis kortomis ignoruoja. Kas man nesuprantama, kaip tai gali turėti tokį didelį skirtumą jų uždirbamose darbuose ir jų uždirbamose investicijose ir nekelti akivaizdžių klausimų. Nancy Pelosi pavyzdys su Visa pirkiniu IPO metu po kiek laiko parodė, kad jis strategiškai kišo koją naujiem įstatymam, kurie negatyviai paveiktų Visa kompanijos rezultatus. Čia tiesioginis konkurencingumo gadinimas ir politinių pokyčių įtaka kapitalistiniame pasaulyje. Už šią vietą turėtų tiesiog sodinti, o ne pratesti kadencijas. Tai nėra naujiena. 8 ir 9 metais labai pagarsėjo didelis kiekis kongreso narių, kurie krovėsi turtus iš šių veiksmų, ir kadangi tuo pačiu turėjome krizę ir nekilnojamo turto sprogimą, daugelis mažų investuotojų, tų vadinami retail investuotojų, matė savo investicijas krentančias per pusę, kai pagrindiniai indeksai krito per pusę. Tai paskatino didelį kiekį protestų ir kaip sprendimas 12 metais atkeliavo vadinamasis Vestock Act. Yra įvairių analizų rodančių, kad situacija pagerėjo nuo buvusios, kai kongreso nariai galėdavo lenkti rinkas vidutiniškai apie 10-15% per metus. Bet ko nepadarė šis įstatymas? Nelimitavo kongreso narių pirkimų ir pardavimų rinkoje. Iš vienos pusės mes galime sekti kai kuriuos iš jų pasirinkimų. Suinvestuokim 1000 ten, kur galimai gal nereikėtų, tai reiškia, pakopijuokim Nancy Pelosi. Gerai, užeinam į tokį paprastą puslapį, matom, kad jos paskutiniai du treidai buvo 26, taip sakant, submitinti ir pirko Palo Alto Networks Inc. Apsipirkam ir mes. Keliaujam į mūsų Freedom'o sąskaitą, suvedam PANV, Palo Alto Networks, matome, kad vienas vienetas kainuoja 309, Apsiperkam už kažkur 1000 ir pasižiūrim, kas bus. Tai lauksim. Nu įdomu, ar čia prives prie gero, ar prie nelabai gero. Bet pikčiausia dalis yra, kad jų sprendimai nėra iš geros valios ir tam, kam jie buvo pasamdyti, bet jie tiesiog turi intereso konfliktus ir naudojasi jais savo gerbuvo kūrimui. Čia atsiranda etikos argumentas ir bendrai mes tikimės, kad išrinkti politikai pagrindė dirb žmonių naudai. Čia realiai darbo prašymo pagrindinė eilutė. Bet kaip matom realybėje, daugiau politikų dirba savo portfelio naudai. Papildom dar vieną statistiką, kur nuo 19 iki 21 metų net 183 senatoriai, kongresmenai, kongresmenės arba jų artima šeima pirko arba pardavė nors vieną finansinį instrumentą.
Pusė jų, ne 97, turėjo įtakos kongreso komitetuose, kuriuose jie turi įtakos verslų ateičiai ir reguliavimui, kaip matėme iš Nancy Pelosi ir vizos pavyzdžio. Čia turim pavyzdžių iš agrikultūros, medicinos, informacinių technologijų, finansų ir kitų sektorių, kaip specifinio komiteto nariai pirko kompanijas, kuriuose jie tiesiogiai turėjo įtakos. Ir čia grįžtam prie argumento, kad tai visiškai korumpuotas veiksmas iš dviejų dalių. Pirmiausia, prekiauti žinant tam tikrą informaciją, kuri neprieinama publikai, yra nelegalu ir turėtų paveikti visus nepriklausomai nuo jų padėties. Antra, turėti įtakos įstatymams ir juos rinktis pagal portfelio strategiją yra dar didesnis blogis, nes ne tik užsidirbama iš investicijos, bet ir pakenkiama bendrai publikai. Mano nuomonė, jie turėtų tiesiog uždrausti prekiauti akcijomis visam kongresui ir šis veiksmas užtikrintų, kad dingsta gan didelis interesų konfliktas, bet tuo pačiu, ką galim padaryti mes, paprasti investuotojai, kad ši vieta padėtų mūsų portfeliams. Yra posakis can beat them, join them. Pagal Stock Act yra prievolė perkant akcijų už daugiau negu $1,000 per 30 dienų, bet ne vėliau nei per 45, pranešti savo pirkimus iš kongreso atstovų. Čia atsiranda populiarus Twitter, Reddit, Instagram, net ir autopilot apps pasirinkimas, tiesiog kopijuoti politikus ir investuoti pagal jų strategiją. Paimkim ir pasižvalgykim, kaip tai turėtų atrodyti. Tai aš tiesiog suvedžiau Nancy Pelosi Trades ir man išmetė capitaltrades.com, neturime jokių afiliatų su jais, bet tiesiog kaip pavyzdys, kur nemokamą informaciją galime susirasti. Tai jeigu aš nukeliauju į mūsų pasirinkimą, tarkim Nancy Pelosi, tai matom 7 trades, 5 filings, volumas apie 8,8 milijono. Tai jeigu mes pasižiūrim į paskutinius pirkinius, tai prieš 17 dienų, prieš 11 dienų, prieš 2 dienas, prieš 29 dienas, prieš 7 dienas ir matome, kada buvo padaryti pirkimai. Tai jeigu mes pasiimsime, jeigu mes pažiūrėsime į dešinę pusę, mes matysime, kokia maždaug suma. Nu, tai nuo 1 iki 5 milijonų, nuo 500 tūkstančių iki 1 milijono, nuo 100 tūkstančių iki 250 tūkstančių. Tai čia tiksliai nežinosim sumos, bet žinosime rėžius, kokio dydžio maždaug tas pirkinys yra. Nu ir kaip pavyzdys, jeigu aš nukeliausiu į, sakykime, paskutinį pirkinį, nu, tai pasirenkam jį, tai iš karto matysiu, kad kada buvo maždaug pirkta. Tai mes turim argumentą, kad tas pirkinys buvo kovo ketvirtą, mes galime pažiūrėti, kokia akcijos kaina buvo kovo ketvirtą ir įsivertinti, ar tai yra vertinga ar nevertinga žinia mums, priklausomai nuo situacijos rinkoje dabar. Paraleliai nepamirškit, kartais tai būna opcionai, tai čia irgi reikėtų išsiaiškinti būtent pagal filings, kas per investiciją ir opcionai visą laiką stato arba kaina kils arba kris ateityje per tam tikrą laikotarpį ir tai ne visą laiką yra toks lengvas įrankis, kurį galima kopijuoti. Gerai, dabar bendrai apie kopijavimą. Reikia suprasti kelis dalykus, kur yra didelės rizikos. Vienas iš dalykų, kad jie ne visą laiką būna teisūs. Čia tas pats Nvidia pavyzdys su Nancy Pelosi ir jos vyru Paulu, kur apsipirko ir pardavė su dideliu minusu, kuris atvedė vos ne 700 tūkstančių minusų. Tai nėra garantuotos strategijos, kad jų visi pirkimai iš tiesų pasiteisins, bet mes kalbam apie vidurkį ilguoju laikotarpiu. Kita dalis, kad tai turi tam tikrą dilėjų. Tai kaip pavyzdys, jeigu mes sakykime, nu, kuris nors ten treidas įvyko kovo pradžioje, tai gali praeiti mėno, netgi daugiau 45 dienos, kada jis iš tiesų atsidurs. Ir jeigu mes paimkim tą pačią, pavyzdžiui, Nvidia stock ir paimkime vieną mėnesį. Nu tai ar pirkti ties, sakykime, 776, ar pirkti ties 930 gali būti dvi skirtingos strategijos. Dabar vėl, tų situacijų gali būti įvairiausių ir jeigu mes įmame, tarkim, skirtingą laikotarpį, kur, pavyzdžiui, tas kaina išliko, nu, tai mes matome, kad kaip ir jokios didelės įtakos neturės. Bet mes turime įsivertinti, kad jeigu tai yra tiesiog paprasti pirkimai, tai pasižiūrėti, kokia kaina pirko ir ar tai yra logiška mums pagal dabartinę situaciją. Ypač, kai ateinam prie opcionų ir jeigu nesuprantam, kas tie opcionai, aš iš karto argumentuoju, kad galbūt šitos vietos net nežiūrėti, nenagrinėti ir iš viso, taip sakant, galbūt net neatsižvelgti. Paraleliai visą laiką turime atsižvelgti į rizikos valdymą su portfelio dalimi. Jeigu čia mes kalbam apie investuotojus, kurie turi savo tą net worth virš 10 milijonų ir jie investavo 100 tūkstančių, gal tai atrodo kaip didelė suma mums kaip investuotojų pasirinkimas. Bet 100 tūkstančių nuo jų turimo kapitalo, tai gali būti vabank pinigai kazino išleisti per vieną vakarą. Tai visą laiką argumentas yra įsivertinti, kokiu kapitalu iš tiesų jie investuoja ir ar tai yra didelis pirkinys ar nedidelis, kaip jie patys yra užtikrinti jo. Dabar man bendrai yra geresnis planas pasinaudoti šitą research ir tam, kad panagrinėti naujas kompanijas. Tai jeigu aš pamatysiu, kad, sakykime, tam tikras politikas ar politikė, arba, sakykime, dideli investuotojai, tie patys super investuotojai, kur mes turime prieigą per Dataroma, ir mes galime surasti tokius žmonės, kaip tas pats Warrenas Buffettas ir pasižiūrėti, ką jie perka,
per paskutinius, ten, sakėjime, ketvirčius. Tai vat Q4 23 metų, tai reiškia, ką jie pirko būtent ir ką jie pardavė ir kas per kompanijas. Tai duoda galimybę atsižvelgti į kompanijas, kurios galimai sudomintų pačiam vertinimu. Tuomet aš einu jau į pačią kompaniją, pasižiūrėti, ką jį veikia, kuo jį užsiema, ką jį pardavinėja, ar man tai suprantamas verslas, ar aš suprantu konkurencinį pranašumą ir seku iš tos pusės. Kopijuoti treidų vien todėl, kad kažkoks politikas ar politikė turėjo gerą tą success story ir jūs sekat iš paskos, būtų tiesiog nepratinga. Taip pat, manau, geresnis planas, kol jūs ieškote tų individualių vertybinių popierių, arba sėdėti su praktiniu eksperimentu, tai paimkime tą patį S&P 500, kuris šiuo metu jau perlipo 3300 ir tiesiog periodiškai investuoti į laiko patikrintus pasirinkimus. Ir akcentas šioje vietoje, kad tiesiog periodiškai apsipirkinėjant to paties įrankio, mes galime turėti tikrai didelius rezultatus. Vien iš tos pusės, kad tai yra laiko patikrinti įrankiai, kurie seka rinkas virš 100 metų. Vėl, mes turime laikotarpį, kai tai labai sviruoja, krenta ir per 50% žemyn, bet turime tą užtikrintą lyginamai gražą, jeigu verslai ir toliau auks ir toliau generuos didesnės pajamas, kad akcijos iš paskos ir indeksiniai fondai iš paskos auks paskui juos. Tuo pačiu, jeigu atrodo, kad per daug čia nesinori lysti, nesinori rizikuoti, galbūt fiksuotos grąžos pasirinkimai kaip D sąskaita, kur mes matom, kad galime gauti 5,3% tiesiog už pinigų laikymą doleriais, 3,88 už eurų laikymą, kiekvieną dieną išmokančias palūkanas iš metų tos grąžos, kur tiesiog mums krenta į sąskaitą už tai, kad mes laikom tą efektyvų taupimą čianais. Kai matote, apie 10 tūkstančių įdėta ir čianais 34 centai, 80 centų, 30, 80, kiekvieną dieną tiesiog įkrenta kapsiukai. Tai jeigu sudomina būtent ši vieta, spaudžiam čia, čia yra video apie D sąskaitą, viskas, ką turėtumėte žinoti, kaip gauti grąžą per 24 valandas, o tuo pačiu lauksiu įžvalgų, ką manote, ar politikai turėtų turėti galimybę prekiauti ar ne.